Šiandien jau savo vlogą norėjau pradėti sakiniu, na va, aš tai tiek iš to ryto, nes ryte, kaip matėt, nes jau dabar ne rytas, jau dabar po pietų, praskridau su dronu ir tik tais praskridau, už jo debesis, lietus, vėjas, rūkas, tai principė taip ir buvo pusė dienos ir jau galvau kažką reikės palapiniai tiesiog šnekėti, bet parduotuvėliai to yra daug, kad dirba Milda iš Vilniaus, nes vienas iš followerių, dėkui, kad perspėjai, parašė, kad girdėjo, kaip tenais šneka lietuviškai, sako, pabandyk užkalbinti. Pakalbinu, rimtai, lietuvaitė dirba. Tai aš ten ir laptopą pasikroviau, ir davė blynų, ir davė hotdogą, ir kavos prigėriau. Ir pasišildžiau savo mėsos konservus mikrobanginiai, turėjau šilto maisto. Tai super, super dienelė. Vlogą sumontavau ir galvojau, jau per lietų reikės šnekėti kažką palapinį, kai mano laisvadienis. Tokios biškių išsekusios temos. Tai ir atsiminiau, kad daug kam įdomu apie mano dviratuką. O jisai čia naisilsisi. Aš jo net nestačiau, nes jūs patys matėt, kaip baladojo vėjas mano palapinę, tai čia dviratis būtų kritęs. Ir man kartais jau buvo kritęs. Ir su rankena išmušė tokią skylę. Tai gerai, kad čia nais, nu, tokia nelabai aktuali vieta, bet jeigu būtų kažkur čia išmušę, nu, tai jau būtų tekę kažkaip klijuoti. O dabar neklijavau, grįšiu namo į Kauną, kažkada susiklijuosiu normaliai. Tai pagalvojau, dabar nelyja, prasisklaidė oras, galima išeiti lauką ir pašnekėti kažką apie palapinę ir apie dviratį. Tokie du einamiausi klausimai, tai gal pirmą palapinę. Jau yra vienas vlogas apie ją, tai tikrai surasite Suomijoje, kai buvo laisvadienis. Ir ten buvo dar žvejyba. Tai ką dar noriu pasikartoti su šitą palapinę, kad matot jos formą. Tai iš dalies šiandien ryte vėjas buvo iš tos krypties. Vakare, kai pasistačiau palapinę, vėjas pūtė iš tos pusės. Tai kaip bestatytum principe, vėjas apiplaukė tą palapinę. Tai jinai neveltui vadinasi Flame Extreme. Bet ką reikėtų atkreipti dėmesį palapinės, tai turbūt kaip ir kiekvieną perkant daiktą, tarkim, gerai, palapinės, ne? Vandens pralaidumas, kompaktiškumas ir svoris. Tai yra trys pagrindiniai dalykai, ką reikia atsižvelgti, perkant palapinę. Aš pasirinkau Husky Flame Extreme antrą modelį. Antras tai yra dėl to, kad jinai skaitosi dvi vietė, nes kitas yra Flame Extreme vienas. Tai skaitosi vien vietė, tai jinai dar mažesnė. Tai man jau su daiktais būtų sudėtinga. Ką čia jis rašo, kad yra 7000 mm, nors parametruose rašo 6000. Tai aš visą laiką žmonėms sakau, kad tarp 6 ir 7 tūkstančių. Jeigu čia tas nelabai suprantat, kas tai yra, tai man pačia būna šitą sunku išaiškinti. Tai kiek laiko palapinė sugeba atlaikyti vandens per kažkokį, žinokit, nepasakysiu netiksliai parametrų, bet žinokit, visos palapinės, kurios yra aukščiau 5000, jau tikrai yra tikrai neblogos. Vidutinis yra 3000 mm, nu, tai sakykime, Lietuvos klimatui. Galima ir Skandinavijos, bet Skandinavijai reikia labai žiūrėti palapinės formą, kad taip pat apskritai visom tom šalim, kur vyrauja dideli vėjai, kad jinai būtų aptaki. Sekantis parametras
rodo su liepsnelė, tai gal kažkiek šita medžiaga yra atspari tam tai kaitrai, jeigu netyčia kokią, nežinau, kibrikštėlę užkristų, tai kad iš karto nepradegintų, tai aš manau, čia tą reiškia. Na, čia įėjimas, nu ir lietus, nežinau. Tai pralaidumas, tarkim, 6-7 tūkstančiai, tikrai, tai tas tikrai tenkina tokiose oro sąlygose. Aptakumas, forma 100 balų. Ir dabar eina kompaktiškumas ir svoris. Kompaktiškumas, sakyčiau, ir svoris nėra pats geriausias šitos palapinės, visgi 3,2 kg. Ir kompaktiškumas maždaug 50-20, jeigu taip pasiseka stipriau susipakuoti, susisukti ją, tai nu, galima dėti ant dviračio, kaip ir aš tai darau, nes aš man buvo prioritetas forma ir vandens pralaidumas, bet jeigu keliaujant mašiną, tai jokių problemų. Dar vienas rimtas ir svarbus dalykas, jau minėjau, bet vis tiek pasikartosiu, nes jūs kai kurie nauji esate stebėtojai, tai yra ventiliacinės angos. Čia viena, aš dabar užsidaręs, čia viena ir čia viena. Tai tarkim, jeigu nebūna vėjo ir po visos nakties ryte atsikėlus susidaro vandens lašai. Iš apačios susidaro ir jie kabo realiai ant tinklelio pas mane. Tai tie vandens lašai ne dėl to, kad palapinė leidžia arba lyja naktį, bet tiesiog nuo mano kvėpavimo, nuo drėgmės susikaupė jie. Tai labai svarbu yra ventiliacija palapinėje. O kiek žinau, paprastesnėse tuose palapinėse nėra tų ventiliacijų angų, arba būna tik tais viena. Tai čia, žinokit, svarbus dalykas ir pati ta kvapas, atmosfera pačiai palapiniai visiškai kitoks, miegas geresnis, kai būna atidaryta, bet kai čia nais dabar tokie vėjai, tai tos ventiliacijos užtenka palapiniai. Tai gal tiek apie palapinę. Jeigu turite dar klausimų, rašykite komentarus, atsakysiu. Na ir ką, mano dviratukas. Gal visko aš nepasakosiu, bet daug kas klausė, kas jam buvo atsitikę. Ir aš esu vieną dalyką nutilėjęs nuo jūsų, senai tas jau buvo, tai kažkaip ir neužsiminiau. Tai turėjau tokią dilemą su bagažinė. Matot, sutraukę su zipais aš ją. Tai jeigu įsižiūrėjus, jinai turi daugiau didesnį pakrypimą į kairę negu į dešinę. Matot, eina dešiniau šitie laikikliai ir aš po to pasižiūrėjau, kad buvo atsilaisinęs vienas varžtas, tai aš jį priveržiau, po to pasiklausiau draugo, ką man siūlai daryti, ar keisti bagažinę, ar ką, ir jisai man rekomendavo, ką geriausiai tas tau dabar suveiktų, tai būtų tiesiog su zipai sutraukti maksimaliai, kad nebūtų tempimo, plėšimo į kairę pusę. Ir aš supratau, kodėl tai atsitiko. Nes mano dviratis, jeigu krenta, jis yra tikrai keletą kartų kritęs ant žemės. Ir jisai krenta ne į kojelės pusę, bet nuo kojelės pusės. Ir čia visas žinoma būna bagažas. Ir kai krenta, tada tie visi daiktai spaudžia bagažinę į kairę pusę. Ir jinai automatiškai per turbūt kelis kritimus visa pasislinko į kairę. Tai aš truputį pergyvenau, kad jinai man tiesiog nelūžtų. Tai, nu, sutempiau. Ir taip galvau keisti ir nekeičiau. Bet tai buvo prieš Aulų miestą. Tai
Suomijos pradžia. Pravažiavau Suomiją, dabar baigiu Norvegiją pravažiuoti. Ir bagažinę laiko, tai aš prie jos daugiau ir nieko nechimyčinu, liaudiškai tariant. Kas dar buvo atsitikę, tai buvo iššokiant padangos guzas. Tai Norvegijoje yra deficitas 26 colių padangų. Tai vienam servisiukiu Tromsø mieste man pakeitė padangą. Uždėjo truputį platesnę, 1,90, nes šiaip pas mane priekis yra likęs nuo Kauno, 1,75 pločio, kas yra, sakyčiau, optimalu tokiose kelionėse, nes tu gauni kartais ir žvyro, gauni ir asfalto, todėl vien plentinėm tikrai nerekomenduoju keliauti ir vien plačiom, kad baimintis, kad pradursi, irgi nerekomenduoju, tai 1,75 plotis padangos. Sakyčiau, yra tas toksai pats viduriukas kelionėms, dviračių kelionėms. Ir taip, tai padanga pasikeičiau, pakeitė man stabdžių kaladėlės, dar meistriukas Tromsø mieste, tiek galinės, tiek priekinį net nekeitė, man atrodos. Ir viskas. Ir tikiuosi, bus viskas. Nebus gal kokių problemų. Tikiuosi, nebus. Dviratis pats sveria 14 kg. 14-15 kg. Čia yra daug kas klausia. Čia yra dviračio spina, abusas. Bet tiesą sakant, nežinau, kada aš ją naudojau. Ir dar apie saugumą, nes jūs visas klausėt, ar nebaisu palikti, prirakini, neprirakini, kaip prirakini. Tai, na taip tariant, norvegiška alga, Norvegas maždaug gauna į valandą 20 eurų. Tai jisai grubiai per dieną uždirba mano dviratį. Lietuviai dirbantis šiandien uždirba nuo 15 eurų per valandą, į valandą. Tai jiems dvi dienos yra mano dviratis. Turistai čia atvažiuoja pamatyti vaizdų ir jiems tokie dviratininkai visai neįdomus. Tai principė mano dviratį, kas gali pavogti, tai pravažiuojantis kažkoks rusas, lenkas ir tai net ne turistas, tai praktiškai. Čianai Skandinavijoje niekam aš esu neįdomus ir niekam neįdomus mano dviratis, nei palapinė. Bet visgi, palapiniai būna brangus daiktai, tai kamera, dronas, laptopas, kita kamera. Tai kai haikinu, pasiemu kuprinę, įsidedu drono, laptopo, kameras ir telefoną su piniginė, žinoma. Visa kita, tai kas lieka, rūbai, lieka kažkur dviratis, dviratį jau tada kartais prirakinu. Ir būtiniai dalykai, tai principė nieko palapiniai brangaus ir nelieka, bet dažniausiai, jeigu kažkur degalinė, parduotuvė, marketas, dviratis su daiktais atremi prie sienos, nerakinu, išsiemu tik tais telefoną ir piniginę ir kamerą pasiemu su savim, tai trys dalykai. Telefonas, piniginė, kamera. Visa kita lieka. Dronas lieka, laptopas lieka viduj. Nes tas yra dar toks įmąstymas aplinkinių, kad nu, čia keliautojas dviračių, tai kas ten gali būti, mėgmaišis, rūbai, maistas, viskas. Jie kažkaip apie tą elektroniką negalvoja. Plus dar tos tašės susuktos tikrai nėra niekam, aš manau, kad nėra tokio jau noro ten lysti, krapštyti. Plius, tie visi dviračių vagys, jie nevažiuoja į Dalsnybą vokti dviračio, jie važiuoja į Oslą, į Amsterdamą, kur yra masinės vietos, kur yra masiniai dviračių kiekiai, kurie gali paimti ne vieną kažkokį sudilusį dviratuką, o gali pasiimti šių metų, 19 metų kokį kubą ir jų paimti 20 ir sumesti į furgoną ir išvežti. Tai dviračių vagims keliautų dviračiai nėra tas kažkas
prioritetas. Tai aš sakyčiau, kad Skandinavijoje yra saugu taip tiesiog palikti daiktus. Plius Latvija, Estija, ne? Tai ten jau, sakykime, ne Skandinavija, Baltijos šalis, bet aš miegojau arba kažkur pakrūmiuose prie žiūriukų, arba prie jūros, kur irgi nėra žmonių. Tai saugu, sakyčiau. Visą laiką reikia vengti tų tokių viešų vietų. Kuo labiau viešesnė vieta, tuo daugiau akių. O čia, kiek jūs matot akių? Čia autobusai atvažiuoja kinų, vokiečių, prancūzų ir visiems susipjauti. Čia turi dviratę, tu turi droną. Jie ne to atvažiuoja. Jeigu tu atvažiuoja, apskritai gali keliauti Norvegijai, tai jau vadinasi tau kažkokiu finansinių problemų didelių nėra, tai aš bent tokio mąstymo tikiu, kad keičiasi žmonės, kad biškį gerėja ta situacija dėl vagysčių. Tai tikiuosi, nuraminau jūs, gal net plieš manęs. Tai jeigu dar turite klausimų, drąsiai rašykite į komentarus. Tik tais rašykite kuo išsamesnis komentaras, tuo man bus pačiam įdomiau atsakyti. Nes jeigu parašo labai trumpai ir ten tokia labai plati tema, tai aš negaliu komentarų labai išsiplėsti. Ai, ir dar klausė apie dviratį, kodėl 26 colio, ne 29 ar 28. Na, jeigu taip atvirai, tai aš jau nebeturėjau lėšų nusipirkti kito dviračio. Tai jeigu būtų kitas dviratis, pas mane būtų 27,5. Nes, kaip girdėjau, tai yra vienas toksai optimaliausių dviračių keliautojams, nes kai tu keliauji į kalnus, 26-kas yra super. Su juo tu greičiau užmini į kalną, ta varomoji jėga yra geresnė negu su didesniais ratais, kol tu juos išjudini ir pats stabilumas dviračio. 28-kas yra geriau ant tiesiųjų. 26-kas reikia tiesiog daugiau minti. Tai 27,5 skaitomas toksai vienas geriausių variantų keliautojams tiek į kalnus, tiek ir ant lygiom. O čia, kaip žinote, Norvegija, už manęs horizonto tikrai nėra ir lygių kelių čia nėra. Tai 26-kas, 26 colių dviratis yra pats tas. Bet va jau, kai išlysiu iš Norvegijos, prasidės Švedija, Danija, tada jau 27,5, 28 būtų optimalesnis variantas, bet na, aš pratęs puškuoti ir tas dviratis dar daug mins kilometrų, jis žiauriai smagiai rieda tas mano dviratukas. Ir kas čia jį vadina senu plūgu, tai žinokit, tas plūgas turbūt geriau rieda už jūsų tos 19 metų plėtinukus. Ne, nu už plėtinukais geriau nerieda, bet kaip hibridas jisai super varo. Tai tiek ir norėjau apibrėžti čia kažkiek informacijos, vis tiek jau čia gausiu kosminis ilgas vlogas. Palapinė, saugumas, dviratis, kokios kitos temos, elektronika, žinau, kad daug kas klausė apie droną, tai manau reikės truputį papasakot kitam vloge, nu nesakau, kad rytojaus vloge, bet tikrai padarysiu kažkokį vlogą apie mano droną. Kokio turėjau smūgių su juo, kas man jame patinka, kas jame nepatinka. Ar rekomenduočiau pirkti droną, ar ne, tai padarysiu va, dar tokį vlogelį. Ir jūs drąsiai teikit temas komentaruose, nes aš jau keliauju 90 dienų, šiandien 90 dienų yra. Žiaur, tuoj baigsis vasara. Ir, nu, kartais pritrūksta tų temų pagalvot, nu, ką čia dabar gal pasakot. Ir nesinori kartotis. Jau dabar čia aš iš dalies kartojuosi, bet žinau, kad jūsų vis pastovė ateina naujų žmonių, tai, nu, reikia priminti. Tai tikrai drąsiai rašykit komentaruose temas, ką norit plačiau išgirsti. Atsižvelgsiu ir kitose vlogose aptarsiu tai.
dabar vėl vėjas kyla ir aš lendu į palapinę įkelti vlogo. Tai iki ir nepamirškit paprenumeruoti. Peace.